Citadelė Karaliaus Mindaugo taurė vasario 17-18 Kauno Žalgirio arenoje. Bilietus platina kakava.lt. Gerą vakarą visiems, darome kartu su Korpė ir būkite pasveikinti, įsijungę dar vieną BCF LKL pirmenybių tiesioginę transliaciją. Šį vakarą su jumis sveikinamės iš Jeep Arena. Procentų taiklumų, bet savo karjeroje, kai žaidė Kėdainiuose, toli pataikė 37% tritaškių Margarino. Komandoje tad šį vakarą turim tris krepšininkus, kurie tais metais žaidė Kėdainiuose. Čia Marelio po krepšių. Įsispyrė ir nepelno taškų. Rytas ties trečių. Oooo! Bet Markusas! Pataiko iš toli Vilniečių persvarą, augo iki 5 taškų, Medfordas. Geras dar vienas perdavimas Pičovičiui. Rungtynių rezultatą, bet jo metimas netikslus. Delorie turi laisvos erdvės, pašokina Liuisa ir deda išvigris Normantas, nors turėjo daug erdvės ir daug laiko, bet vakia kapulį Normantas ir gauno bloką nuo Mičovičiaus. Tos draugais. Normantas kapina kamulį Ekvadu ir Ekvadas pasismatė pat Tamulis. Su nuliu. Normantas kiek atsistumė varžovą, surado Martyną Ekvadą ir žaidžia vienas, pamiršta komandos draugus, bet jis viską pataiko. Jis turi teisę pažaisti individualiai. Čia. Pasiutusi ilgas vakaras. Tikrai taip. Geras Kaulo perdavimas Fosteris. Liuisas iš nesveikai toli paleidžia kamulį. Ryto lyderis. Normantas, 2 sekundės atakai, Margiris Normantas, pataikos. Liuisas veržiasi pats, meto sūkui ir taiklų metimą. Maikas Liuisas nepasiekė tokios nepadorios ribos. Medfordo perdavimas Mičovičiui, dar 2 taškai su pražanga. Strahinį. Kaulas. Ekvado dėjimas iš viršaus, pagyčia Radzevičiaus. Normanto perdavimas Radzevičiui. Ekvadas baudos aikštelėje prieš Gandija Rosa. Gandija Rosa dabar. Ir dovanojo kamulį Maikui Liuisui. Ir Liuisas švystelį tritaškį. Ir Pijono Vosa. Siulis blokavo porterikiečio metimą. Kosterio niekas nepasitinka. Dar 3 taškai. Rolas nedengiamas. Smeigia tritaškį. Pirminybėse šiame sezone. Morelijos tritaškis, taškų nėra. Išsprūsta kamulys iš rankų ir Džesmai Gormui, kuris jau buvo atkuojas kamulį pulį. Jie! 40. Vindija Rosa pamėgino užmesti kamulį. Čia Vilniaus rytas. Jau tiesiog. Four stars. Dar vienas ryto dėjimas. Pataikė ir tai buvo paskutinis įvykis šiuose rungtynėse. Tad 110 Vilniaus rytas sukrato šešiese žaidusiam Jonavos Zibetu.